Mūsų pietų pertrauka šiandien Eglė ir Colors of Bubbles. Mes susitarėm, kad sakysiu Eglė ir Colors of Bubbles. Colors of Bubbles, vyrukai, padarykit garso. Labą dieną. Sveiki. Jie dalinasi vienu mikrofonu, tai jeigu pasibučiuos, aš tai būtinai pranešiu visiems žmonėms. Ir Eglė, kuri yra viena iš leiblo atstovų, taip? Colors of Bubbles. Taip, labas, labas. Jūs visi atvykot pas mus šiandien studiją, nes yra vienas rimtas reikalas. Nes praeitą kartą, kai Colors of Bubbles vyrukai buvo pas mus studijoje, mes šnekėjom apie ir koncertus, Marijono Kitavičiaus, tai visą darbą ir apskritai visokius koncertus, visą kūrybą. Ir tada jūs užsiminėt, kad laukia vienas remixo albumas ir sakėt, kad remixai po truputėlį gimsta, po truputėlį eina ir galų gale atėjo tas laikas, kai galima išgirsti visą Colors of Bubbles remixo tą albumą. Ir patį remixą mes vieną irgi sukdavom tą Modestino ir galima sakyti, kad nežinau kodėl, ar tai manau, kad galima priimti kaip komplimentą, kad jūsų muzika labai fainai remiksuoti žmonėms. Nes aš nežinau kodėl, bet jinai žiauriai gerai skamba, kai jie remiksuoja žmonės. Ir jinai kažkokio daugio naujo skambėsio priduoda. Ką jūs apie tai galvojat? Sutinku. Na čia aišku, viskas priklauso nuo pačių autorių, kurie darė remiksus, bet atsižvelgiant į tai, kokį mes turim rezultatą ir kad rezultatas tikrai pavyko ir labai džiaugiamės juo, tai aš manau, kad nebuvo gal labai sudėtinga ir jie atrado tas kertinės pusės, kur jie galėjo atsiremti ir kur galėjo pastiprinti ir būtent pabrėžti save kiekvienas autoris. Kaip kilo iš vis tokia idėja tokiam reikalui? Čia buvo kažkoks toksai iš ankstinis planas, ar čia iš anksčiau galbūt tos mintis buvo tokios, kad reikia kažką sugalvoti ir tokio reikalo tikrai reikia? Tai iš tikrųjų buvo turbūt mūsų leidybinės kompanijos iniciatyva labiau MP3. Aha. Tačiau viskas gavosi iš to, kad ir naujajam albume She's the Darkness ir senesniam Inspired by True Story buvo tų dainų, kurios sudomino vieną ar kitą elektroninės muzikos kūrėją ar džėjų. Mhm. Ir tiesiog susikaupus jau tam tikram kiekiu jų, buvo aišku, kad tai turėtų nutūpti į kažkokį leidinį. Ir va tai, va ir viskas gavosi. Labai, labai organiškai, dinamiškai ir everyone's happy. Patys didžiai kažkaip labai remiksavo, nes tarp kitko mes dar kaip tik prieš intervą kalbėjom apie tos didžiais. Ten yra tokių žmonių, kurie iš vis groja techno muziką, bet tokia, žinai, vos ne jau tokia rimta tamsė techno, kur klubuose 3 valandą nakties galite išgirsti. Ir jie remiksuoja jūsų darbus ir tikrai gaunasi labai gražus reikalai visokie. Ir man įdomu, ar jūs patys atsirinko tos žmonės, kurie norėjot, kad remiksuotų žmonės, ar galbūt jie patys rašinėjo jums ir sakė, ei, aš noriu remiksuoti šitą gabalą, nes man atrodo, jis žiauriai geras ir aš galiu padaryti jį dar geresniu. Na, visų pirma, vis tiek reikėtų pradėti nuo to, kad muzika neturi turėti kažkokių tai ribų. Ir vėlgi, kadangi mes labiau esam roko muzikos atstovai. Ir vėlgi, na, aš manau, kad pati muzika, kuo labiau kitoks stilius, jį labiau gali atsiskleisti. Ta prasme, visai kitokiom spalvom. Tai todėl ir šito pavadinimas yra šito remixų albumo gama. Tai vat būtent, kad spalvų spektras būtų didesnis ir kuo įvairesni atlikėjai, tai vat tuo įdomiau ir muzika atsiskleidžia. Colors of Bubbles, galite dabar užsikimšti ausis? Aš tokį slapto klausimą paklausiu Eglės, gerai? Gerai. Bet užsikimškite, užsikimškite, prašau. O? Eglė, klausyk dabar. Klausau. Galvoji, kai siūlėjim tą remixų albumą daryti, negalvoji, kad jie paims ir supyks, sakys, mes nenorim, kad mūsų muzika remixuotų, mes norim tik savo kurt. Ne, man atrodo, vyrukai šiaip yra atviri labai daugam. Okay. Ir tai parodo ir bendradarbiavimas su orkestru, ir pavykęs labai, ir albumas išleistas metų pradžioj su juo būtent. Ir tada, kai pasiūlė jų kūrybą kažkam kitam, tai man atrodo, jie labai, labai atviri viskam ir labai džiaugiasi rezultatu. Kartais gali parodyti ožius ir pasakyti, kad mums nepatinka kažkas, bet galiausiai priima tai kaip faktą ir galiausiai, man atrodo, džiaugiasi bendru rezultatu. Taip, aš manau, kad mėgstam šitos iššūkius ir visą laiką įdomu, tai kas bus ateity. Taip, iš tikrųjų, mums patiems, sorry, aš didelės ausis turiu, tai kad ir užsikimšau, tai girdėjau klausimą. Tai mums patiems labai įdomi buvo interpretacija kitų atlikėjų ir to labiau kitų žanrų atlikėjų, nes iš tikrųjų ten tas albumas yra ne vientisas toksai ir ten nėra techno ar house'as ar dar kažkas tenais yra ir labiau eksperimentinių galbūt tokių meniškų reikalų. Ir populiaresnių galbūt atlikimų. Tai vat mums buvo iš tikrųjų labai įdomi interpretacija, kaip kiti atlikėjai gali matyti mūsų gabalus iš visai kitos pusės, iš kitos prizmės ir matyti jo tas kitas spalvas, kurių mes nematome
ir kaip galima juos dar pateikti. Labai fain. Nes bent jau man šitas remix albumas atrodo, nu, tiesą pasakius, kaip geriausias vos nedalykas pasaulyje. Nu, žiūrėkit, jūs sukūrėt albumą, ne? Ir po to jūs visą albumą galima sakyti, kad vien iš naujo pasiprominat, sukūrėt savo gabalus. Žmonės sužino jūsų gabalus ir to tarpo sužino dar kitų žmonių gabalus. Nes tikrai muzikos industrijoje buvo tokio atveju, kai kažkoks garsus atlikėjas sukūrė gabalą, nu ir jis neįdavo tiesiog. Neįdavo ir niekas nesiklausdavo, bet kažkoks didžėjus, sėdėdamas namie, savo gero kambaryje arba tėvų rūsyje, sukūrė remixą, paplaudino į SoundCloud ir jisai sprogo tiesiog. Ir visiems iš tos yra naudos. Visi, tai va, čia ir yra pagrindinė priežastis, kodėl mes išleidom tokį albumą. Čia, viena iš tų užslėptų minčių, tipo, kurią turėjo vadybinė kompanija. Super, išsiaiškinom gal. Taip. Labai norėjo monetizuoti visą šitą dalyką. Bišiniai, o kalbant apie tos remixus, turit kokį nors, kuris jums patiems asmeniškai labiausiai patiko ir galvojat, va, čia tai yra geras? Man iš tikrųjų asmeniškai tai keli netgi patinka. Man patinka Škėmos remixas, bet priklausomai nuo nuotaikos. Labai patiko ir ta didybė tokia jaučiasi ir labai fainai susiklauso Blackwater'iu. Okay. Ir dabar vat, kažkaip tai perklausinėjau berods vakar, permetinėjau gabalus truputėlį. Ir labai kažkaip tai užkybo, labai geras vaibas, labai faina nuotaika, gerai remixo. Jisai moka tą visą tokį vaibą labai padaryti ir tokia, žinai, kažkaip tai taip. Nuotaika tą pakelt. Ir smagus, ir to pačiu truputėlį minoras toksai gal, ir taip labai kažkaip tai. Okay. Po tokių remix albumų nekyla noras paimti ir padaryti savo galbūt skambesio pačios grupės, kaip jūs nesate roko grupė, tai kažkokia labiau elektroninė. Nes pripažinkim, šiais laikais labai daug žmonių sako, kad mums reikia elektroninės muzikos, nes jinai yra visur. Tie patys DJ, patys reperiai, šiaip popsas, galima sakyti, labai stipriai elektroninis yra. Tai ir jūs negalvojat kažkokių elektroninių elementų savyje? Gal ir galvojam, bet neturim įgūdžių šitam. Čia tik tai programos reikia ir kompo. Mes liekam prie gitarų, būtent prie šitos senosios mokyklos. Ta senoji mokykla. Nors gerai, kartai žinai, kai darai savo tą dalyką, kurį puikiai išmanai, tai man atrodo puikiausiai ir geriausiai ir gaunas. Bičiuliai, leikiam pasiklausyti, čia Colors of Bubbles, The Edge of the World, Leono Somovo remixas. Mūsų pietų pertraukoje šiandien Colors of Bubbles ir Eglė. Kažkaip net tas Eglė, kažkaip tave kitaip įvardinti. Man reikia nickname'o, man atrodo. Taip, tau reikia Bubble Eglė. Gerai, bičiuliai, mes tik baigėme klausytis jūsų vieno iš remixo, tai jūsų naujo remix albumo. Patį visą remix albumą galime jau dabar, man atrodo, Spotify perklausyti labai lengvai ir viskas susižiūrėti. Ir susiklausyti. Bet matot, mums dar turim tokį vieną išspręsti reikalą, nes kiekvienas mano svečias, kuris čia ateina, jisai turi praeiti pro tam tikrą etapą. Tas etapas vadinasi pats neteisingiausias žaidimas pasaulyje. Praeitą kartą, kai Colors of Bubbles vyrukai buvo čia pas mūsų studijoje, jie jau šiek tiek žaidė vieną žaidimą, bet ten buvo paprastas. Galima sakyti, kad labai toksai netgi sunkesnis turbūt, nes ten reikėjo žinoti dalykus. Šį kartą žaidimas yra be galo paprastas. Aš jums uždavinėsiu klausimus ir viskas, ką reikės padaryti, tai mano klausimus atsakyti neteisingai. Tai pavyzdžiui, jeigu aš pasakysiu įvardinkit vieną daržovę, galėsite sakyti mandarinas, obolys ir kažkas tokio. Jeigu pavyzdžiui sakysiu įvardinkit vieną krepšininką, galėsite sakyti Mikutavičius, Mamontovas, Colors of Bubbles ir taip toliau. Ar supratot? Taip. Visies. Taip. Turėtų būti labai lengva, bet... Čia visiškai, čia yra pats lengviausias, galima sakyti, žaidimas pasaulyje, nes čia absoliučiai nieko nereikia žinoti. Ir bus 30 sekundžių timeris ir tiesiog pasižiūrėsim, kiek per tas 30 sekundžių jūs galėsite surinkti. Mes visi kartu žaidžiam? Ne, po vieną. Mhm. Čia šiek tiek daugiau pressure, bet iš karto noriu paklausti, kas pradės mūsų šią. Okay. Aš labai džiugu matyti, kai žmonės tokie pasiruošę, žinai, ha, užsihypinę, sako, aš varysiu. Okay, 1, 2, 3, važiuojam. Lietuvos sostinė. Kaunas. Įvardink vieną lietuvių patiekalą. Pizza. Su kuo reikia kirptis plaukus? Su dalgiu. Ką reikia daryti, kad papultų į avariją? Saugiai vairuoti. 2+2. 7. Lietuvos prezidentė. Prunskienė. Įvardink vieną Mamontovo dainą. 3 milijonai. Ką žmonės dažniausiai geria ryte? Alu. Įvardink kokį nors saldumyną. Agurkas. Ką šiame Lietuvoje nešioja žmonės? Shorts. Yes, užskaitau šitą paskutinį. Ei, žinok, žiauriai, gerai. 10 iš viso taškų, rekordas yra 12, bet labai mažai kas surinka 10. Žinok, kokį mėnesį visi surinkdavo tik taip po kokius 8 daugiausiai. Tai 10 yra labai gerai. Bandysim panuglėti, ne? Here we go with 8. Ei, kodėl, pabandom. Aš manau, kad galime irgi rekordą pamanyti paimti čia. 1, 2, 3, važiuojam. Ką reikia daryti, norint gauti vairavimo teisės? Sudaužyti mašiną. Ką reikia daryti per pirmą pasimatymą, kad paeitų? Ploti rankom. Su kuo valgai košę? Su koja. Įvardink geltoną vaisių. Obolys. Kaip užsiaugint sixpacką?
Ką žinau, gerti alų daug. Kiek minučių yra valandoje? 800. Su kuo dažniausiai žmonės valgo cepelinus? Su stalu. Ką daryti, jeigu nori numest svorio? Valgyt lešinius. Kas yra stipriausias Lietuvos pilietis? Aš. Įvardink vieną... Žiūrėk, viskas būtų ir labai neblogai, bet matas su geltonu vaisiu truputėlį, nes obuoliai kada būna geltoni. Aš tik tai vėliau pagalvojau, man kažkaip tai žaliai iš karto. Taip. Bet viskas susumavosi visai neblogai, bet kaip ir sakė, 8 taškai. Kas irgi yra gerai, čia tas žinai vidurkis, kuris yra aukštesnis. Galų gale Eglė. Taip. Imsi rekordą ar neimsi? Bandom. Nu, pabandom. 1, 2, 3, važiuojam. Kuris metų laikas yra šilčiausias? Žiema. Į ką dainuoja atlikėjai? Į stalą. Įvardink vieną fast foodo patiekalą. Salatų. Įvardink gazuotą gėrimą. Pienas. Ką galima įsigyti baldų parduotuvėje? Mikrofoną. Kam reikalingos užuolaidos? Kad nedengtų langų. Su kuo reikia valytis dantis? Su pirštu. Ką galima rasti miške? Mane. Kiek žmonių gyvena Lietuvoje? Ne. 5 milijonai. Įvardink vieną veiksmo filmą? No, bet žinok, mili sekundės, 9 taškai, bet vis dėlto laimėjai. Colors of Bubbles laimėjai. Sorry. Oi, kaip gerai. Labai neblogai pasirodėt. Bičiuliai, kokie yra artimiausi jūsų koncertai ir kur artimiausių metų žmonės galės jūs pamatyti ir išgirst? Rugpjūčio 9, iš tikrųjų turim vienę šiais metais patį didžiausią dalyką. Gal apskritai? Apskritai gal didžiausią dalyką, kada, kaip ir žadėjom, mes vėl su orkestru pasirodom, tik šį kartą dar didingesnį erdvėjį, tai bus Trakų pily. Ir vėl ant Old Story pasikartos su Švento Kristoforo orkestru Rugpjūčio 9 dieną Trakų pily. Aš vis laik norėjau muzikantų paklausti, kaip ten yra su akustika? Ten gerai yra groti, ten gerai viską girdėt ar nelabai? Nes vis dėlto pilis, man atrodo, nebuvo skirta koncertams šiaip. Normaliai. Na, prieš tai, kur buvo koncertai ant Old Story, Kotrynos bažnyčiai irgi nėra labai gerai akustiškai pritaikyta vieta koncertuot, bet mes turim, aš manau, vieną geriausių komandų Lietuvoje, kurie dirba tikrai su garsu taip. Ir... Ta prasme, visiškai ramu dėl to ir žinom, kad skambės puikiai. Šiaip vienas labiausiai diskutuojamų klausimų, man atrodo, buvo prieš koncertą iš kitų pusės, o kaip su garsu tvarkysitės ir ką ten darysit, bet visiškai pasitikėjimas yra komanda garso ir po koncertų, kas buvo Kotrynos bažnyčiai, visi buvo labai patenkinti ir netgi įrašas išleistas irgi iš Kotrynos bažnyčios irgi rodo, kad viskas gerai, tai žodžiu, susitvarkysit. Nes man atrodo, tengi labai dažnai didžiai viskai groja, bet didžiams gal truputėlį paprasčiau, nes jie prijungia pultą ir kaip ir gali jau tada groti, galima sakyti. Aš įsivaizduoju, kai yra tiek daug instrumentų ir visas orkestras, tai reikia yra ten reikalų viską suderinti. Vienaip ir kitaip jūsų albumą iš viso remixų galima išgirsti jau dabar Spotify'e, ko gero ir dar kitose platformose. Ir ačiū jums, kad atvykot. Čia buvo Colors of Bubbles pietų pertraukoj. Ačiū. Ačiū tau. Ačiū, geros dienos. Iki.